Sveiki bičiuliai, šį kartą apie plaukiančius masalus plėšrūnų žūklei. Kas tai yra plaukiantis masalas? Tai yra toksai masalas, kurio gamybai panaudota speciali TPR guma, na ir kaip matot, jinai tempiasi bent 10 kartų. Ir guminukas įmetus į vandenį, jisai plaukia, sakysim, vandens paviršiuje pats, ne dėl kažkokių, kad yra ten kažkokio tai aliejaus ar kvapų padengimas, bet dėl to, kad pati medžiaga yra plūdri. Na ir tada panaudojus plonos vielos kabliuką, įmetus vis tiek į vandenį, jisai arba super lėtai skęs, arba plevėsuos vandens paviršiuje, arba plauks. O uždėjus ant džihedo, tai jisai tą džihedą pastatys. Na ir tai duoda labai daug privalumų. Taip pat privalumas yra toks, kad šita guma, kaip matot, dėl to tamprumo, jinai yra labai, sakysim, atspari masalo sunaikinimui, taip sakant. Nebus tokių dalykų, kad ten žuvis nukanda uodegą, nukanda galūnes, perkanda, ten sudrasko, perplėšia. Čia taip realiai niekada nebūna, dėl to, kad, sakau, ta guma yra super tampri. Tai va, didžiulis privalumas. Na ir, kaip sakau, kas liečia pateikimą, vėlgi didelis privalumas, nes galit, jeigu naudojat paprastą džihedą, masalas stovės, atkreips žuvies dėmesį. Jeigu naudojat kitokią sistemėlės, kur, sakysim, svoris yra šiek tiek toliau nuo masalo, tai jis jau gali pakilti ir nuo dugno, vėlgi atkreipti į plėšrūno dėmesį. Na, o kaip pastebėjau, Lietuvoje mažai kas naudoja plaukiančius masalus, taigi žuvis nėra prie jų taip įpratę. Na ir mano nuomonė yra didžiulis privalumas kai kuriais atvejais. Vienintelis, sakyčiau, minusas arba neigiamas dalykas apie tos plaukiančius masalus yra, kad jų negalima laikyti kartu su neplaukiančiais masalais, sakysim, vienoje dėžutėje, kad jie susiliestų. Ir tada jie susilieja, susilydo ir susigadina abu masalai, bet kadangi šitą dalyką jums pasakiau, visa kita yra tik tai privalumai. Tai ką, turbūt ir pradedam nuo šito masaliuko. Šitas tai yra labai minkštos gumos. Ne tik tai jinai yra tampri, bet labai minkšta, kaip matot, super minkšta, bet vėlgi tenais nesudraskys šito masalo, ten plėšrūnai jau taip lengvai, nes, kaip sakau, yra labai minkšta guma, bet labai kieta guma, kas liečia tamprumą. Taigi žuviai ten nukasti, perkasti labai sudėtinga, netgi letanas labai retai nukanda iš tikrųjų. Dažniausiai, jeigu nukanda, tai būna šitos mažytės, nežinau, maži ešeriukai ir ką, bet šiaip, nežinau, nėra gal net nukandę šitam masalui didesnių galūnių. Tai va, vėlgi, kaip matot, aktyvus masalas, tai reiškia plevėsuos greičiau pravedant, bet pažiūrėkite detalės, akys išsprogusios, čia tokie kaip laukmenys, papildomos letenėlės. Taip pat yra įpjova kabliukui offsetiniam, nerealus šitas masalas, labai daug didelių ešerių sugavęs su juo. Tai reikia vos pajudinti ir ten jis pradeda plevėsuoti vandenį dėl to, kad ta guma plaukianti ir minkšta. Dabar kitas masalas, tai yra vėžiukas, vėlgi didelis gan jau čia vėžys toksai visas, vėlgi aktyvus masalas, kaip matot, yra letenėlės, kurios plevėsuos vandenį, pratempiant agresyviau. Na ir taip pat labai tamprus masalas, labai daug detalių, ūsai, akytės, yra įpjova offsetiniam kabliukui. Puikus masalas, bet čia jau sakau, dideliam ešeriui, čia jau didesniam ešeriui, arba kai labai aktyvūs ir mažesni ešeriai tik tai, bet čia jau didesnis masalas. Dabar kitas masalas, tai yra, čia yra kopija Zimano Baby Goat, man taip atrodo. Puikus labai, iš esmės atrodo gan paprastas masalas, bet nežinau kodėl, bet žuvis įmėgsta ir kai labai, sakysim, sunkiai maitinasi, tai šitą gan dažnai paima. Vėlgi, tai yra aktyvus masalas, turi dvi tik tai tokias ataugas arba letenėlės, žnyplės, vadinkit kaip norit, bet jos tabaluoja, aktyviau pratempiant. Toksai, kaip matot, plokščias šita kryptim, o čia toksai, sakysim, platus. Tai va. Dar vienas plaukiantis masalas, tai yra toksai jau labai, nežinau, į ką čia panašus jisai, bet labai daug aktyvių
ataugų kojyčių, rankyčių, vadinkit kaip norit. Kaip matot, čia dvi, na ir uodegėlė dar tokia kaip twisterio. Na ir pats kūnas toksai gan kaip burbulas, toksai jau vėlgi suplotas gan neblogai, yra iš abiejų pusių įpjovos offsetiniam kabliukui. Tiesą sakant, ant šito masalo labai daug didelių lydekų esu sugavęs, sakysim, metrinių keletą ir šiek tiek mažesnių. Tai va, ne tik ešeriai, bet va, lydekos taip pat. Dabar pakalbėkime apie kirminukus. Kaip matot, turiu čia tokį, va, nerealiai tamprus, nerealiai minkšta guma, jūs atkreipkite dėmesį. Kaip sakau, nenukasiau taip lengvai ten uodegos, kai yra naudojama šita guma, guminukai. Kai vat paprasta guma tenais, čia perkastų mažas ešeriukas turbūt iš karto, čia to neatsitiks. Kaip matot, labai daug įpjovų, labai daug detalių ir taip toliau. Vėlgi yra offsetiniam kabliukui padaryta, labai gražiai padaryta. 2 dydžiai yra šito masalo, čia turiu didesnį berods. Puikus kirminas, tikrai puikus. Išbandykite, ešeriai eina iš proto dėl jų. Dabar turim paprastą riperiuką gan, kuris vėlgi yra plaukiantis, kaip matot, arba tamprus labai, na ir reiškia, kad bus plaukiantis. Labai gerai padaryta viskas. Čia va didesniam ešeriui jau turiu tokias, sakysim, žvinus imituoti arba sukelti mikrovibracijas, uodega neblogo dydžio. Labai gili įpjova offsetiniam kabliukui, super, tikrai labai gerai padaryta. Ir čia viršui irgi. Ir šitas masalas labai daug rolingo turi, ypač greičiau pravedinėjant, tai jisai kai išprotėjęs pradeda maltis. Čia vat, kas starkius žvejojat, kur reikia mažesnių masalų, tai vat, ten, kur yra problema, kad nukanda uodegas, čia jau taip neatsitiks tikrai. Jau, kad nukasta uodega, čia jau reikia specialistų. Dabar tęsiant apie, sakysim, visokius riperiukus, čia vat yra ne visai riperiukas, čia yra folktailas arba šakutinė uodega. Tokia vat skelta uodega, na ir 2 dydžiai. Čia vat ešeriukam, kai vat gan sunkiai reikalai vyksta, o čia va didesnė, ten 11 berods centimetrų šita yra ir čia jau galima starkį gaudyti. Vėlgi, kaip matot, super tamprus masalas. Ir labai gerai padaryta vėlgi įpjovas offsetiniam kabliukui, labai gili įpjova. Ir tinka ne tik offsetiniam, bet ir paprastam čichedui, taip pat labai gerai čia pralenda kabliukas ir tada ant kibimo jisai pasislenka irgi šiek tiek, o čia vat yra, kur, kaip sako, viskas turi laikytis, yra viskas tora. Tai labai gerai, sakyčiau, padaryta. Ir starkių jau sugavęs nemažai su šituo vat masalu didesniu, su mažu ešeriuku. Tai va, dropshotui taip pat šitie labai puikiai tinka. Tai matyt, aptariu visus, ką norėjau, kas liečia plaukiančius masalus. Na ir kaip sakau, paliksiu nuorodos apačioj visiems, pasižiūrėkit, norėsit, įsigysit ir išbandysit. Kaip sakau, Lietuvoje, vat, kiek aš pastebiu, mažai kas naudoja plaukiančius masalus ir vat, o privalumų tikrai yra daug. Na, trūkumas vienintelis, kaip minėjau, negalima maišyti su paprastom gumom, nes ten susilieja jie, išsilydo ir taip toliau, susigadina visos gumos, žodžiu, kurios kontaktuoja tiek šitie plaukiantis, tiek paprasti guminukai. Tai va, gerai, dėkui, kad žiūrėjot ir susitiksim kitose laidose. Iki!